Laidą pristato. Auksinė mintis. Mokytojai, bandant sudrausminti pradinių klasių mokinį, kad jis nemeluotų ir neapgaudinėtų, mokinys atrėžė, kad ruošiasi tapti Seimo nariu ir jam reikia praktikuotis. Plačiau miestelio naujienas aptars politikų klubas. Labas, kolegė. Nu, sveikas, pavasarį tavi. Na taip, pavasaris jau čia pat, jau kovo vidurys, tuoj sugrįš ir vieversys. O, matai, kaip čia gerai rimuoji, gal poetė būsi? Na, nesu poetė, tiesiog taip gražiai susirimavo. Nu, būna pastaika, va tas pavasarys, vieversys. Bet va, su pavasariu vėl prasideda problemas. Nu, kokias tai tau problemas dabar su pavasariu? Na, ne man, bet miestu ir žmonėms, kurie gyvena prie parkų. Ir kas geniem nutinka kitam pavasarį? Na, taigi kaip ir kasmet, ten pradinamas karas su varnomis. Ai, varnas užpuola, tiem, žinau, esu girdėjus. Taigi, pernai pavasarį varnas bandė gazinti petardomis, o rudenį ardė jų lizdus. Žinau, da kažkada vienas darbuotojas šaudė iš šautuvo medžioklinio, kitas kažkada balionėlis gūsino. Vienu žodžiu, išradingumo šio klausimo, kaip gundint varnas, nestinga jau pas parmum. Aha, žinau, balionėlis ir Mikė Pūkuotukas bites gazino, bet jam nepavyko. Taigi ir pas mus, na kaip jūs sakote, išradingumo nestinga, bet va, kova su krankstančiais sparnuočiais vis nesibaigia. Jo, varnas gudrios, taip sakant, plikom rankam nepaimsi tai jų. Na, pernai Panevėžys pirmasis šalyje išbandė naują kovos su varnomis būdą. Gazino paukščius petardomis. Ir žinai, baidomas varnos kiek įsisklaidė, o be to jų ir išsirito mažiau. A, tai šioks toks poveikis yra nuo tų petardų, ne? Yra. Tik iki tol garsinės petardos buvo naudotos tik kovai su kormoranais nacionaliniuose parkuose. Tačiau manoma, kad tokia priemonė pasiteisina ir vaikant varnas. Nesupratau, kuo jas baidomas tai tas marmaronai tie? Na, fejerverkais. Iš padedant joms varnams sukti lizdus, ankstyvais rytais ir vėlyvais vakarais pradedama šaudyti fejerverkai. Tai bus daroma paukščiams pradėjus domėtis lizdais. Tai tu nori pasakyti, kad miestė rytais ir vakarais dabar galas vaikai pasidžiaugti naujais šventiniais fejerverkais? Na, tiesą sakant, taip. Bet tik tada, kai paukščiai sugrįš. Na, šiemet dar ankstėjas vaikyt, varnos apie lizdų nesertina. O tai tie fejerverkai reikia suprasti, jų sugrįžimo progą bus palaisti, ne? Aha, bet jos kažkaip vėluoja šiais metais, kaip ir visas pavasaris. Nieko, vaikeli, pavasaris sako tuoj ateis, sinoptikai sako po velykų bus labai šilta. Na, matot, kolegė, pavasaris gal ateis, bet va per naujosius metus, po šventinių fejerverkų, varnos iš miesto buvo dingusios maždaug 3 savaitėm. Dabar jos irgi kažkur dingusios. Gal nebepasirodys? Na, nebijau, kolegė. Ateis pavasaris, sugrįš ir varnos. Niekur anas nesdės, gali būti rami. Jom irgi fejerverkai patinka, taip kad sugrįš pasižiūrėti.